atsisėsti ir komandą kojam duoti galingą. Supratau. Bet jau galingą išorinę koją. Gerai. Mes ir iš čia, bet kiek galima energingesnę tokią padaryti. Oi, kaip kandas kūnas. Va ir dabar galit bandyti kelią. Aš labai noriu iškelti. Kelią. Tu eisim. Sėsti ir kelią. Tėti padantų. O, kad tėti sėsti. Bet jeigu pasikelėt, jau turite išorinę koją ir laikyti zovadą. Tai reiškia, jeigu jaučiat, kad tempas dengsta, reikia išorinę stuktelti vėl. Ko jau šitą proporciją išorinė atgal iš vidinės atžvilgio? Jeigu jos abi vienodam doji linijoje gaunasi, tai abi ragina ir iškia. Išorinė arealį per 5 cm nuo vidinės atžvilgio. Bet būtent išorinė. Adomai, nekelk rankos. Nes vidinė stabiliai išorinė stuktelna, kai jaučiam lėtėjimą. Stuktelnam išorinę. Ir jūsų išorinė... Ką? Taip. Ir per vėlai ir jį nuėjo į priekį, viskas riščios komanda. Palauk, kaip tokia, oi. Judam, judam, Adomai. Nedaužyk. Stuktelk ir spaus, 5 sekundes. Stuktelnu ir spaus, stipriau. Dar stipriau. Žiūrėk, kur jo jis, teko čia per petuką švelniai. Ir kojytėm. Nekapokit ranko šito kojom ir užpakaliu. Jie pyksta, kadangi jūs kai zavaduojat, jūs ištisai kapojat kojom ir užpakaliu. Nesustot, jeigu jūs ramiai sėdėsit ir kojytė išorinės, tuktelsit.